Labas vakaras, BTV žiūrovai, BetSafe, Lietuvos krepšinio lyga, antrasis krepšinio savaitgalis. Šias rungtynes tarp Utenos Uniclub Bet Juventus ir Vilniaus ryto. Žuvo aikštės pusę, prie jo lieka LJ Torpas, gynybinis netitikimas, Inokas tuo naudojas ir pelno taškus. Tęsti šias rungtynes. Beje, Martynas Paliukėnas prižiūri LJ Torpo, čia geras Oreliko perdavimas ir Arnaldo Toro. Kairė pusė veržėsi ir galbūt užklupo nepasiruošusi tam Steveną Inoką. Macevičius, po kontakto, du taškai. Nesutinka pernelyg didelio pasipriešinimo. Čia ir dar perima kamuolį Vilniaus rytas, plius 10. Baudos aikštelė ir dar vidurio Lietuvos krepšinio lygos žaidėjo statusą. Na, tai visiškai sutinku, Gytis Masiulis savo ruoštų. Vakarą mūsų laukia ir dar viena labai intriguojanti dvikova. Pernykščio mažojo finalo pakartojimas. Lankvežio 7 bet lietkabelis prieš Vilniaus Vulfs. O, netiksliai proga sužaisti greitai vilniečiams. Radzevičius iš dešinio kampo, Gytis Radzevičius. Ir Utena dar ką tik tai atrodo pakankamai pagirtinai laikiusi, besilaikiusi kovoje dabar. Skęsta ir skęsta vis giliau. Ar taip, manau, kad abu pasirinkimai šiuo atveju teisingi. Dominikas Grynas parodė, kad suks. Vos 3 iš 13 buvo taiklus iki šio bandymo. Lagas, papildomas perdavimas Radzevičius. Atrodo, kad iš Oreliko ir Toro pradeda antrąją susitikimo dalį. Čia geras perdavimas Karolio Lukošiūno. Taip, nustepčiau, kodėl jie nelaimėjo Latvijos čempionato. Ažvalo Tubelio Kudavičius koncertavęs Utenos miesto šventėje šią vasarą. Žmogus įkūrė ryto sirgalius 61-46. Torpas centruoja. Nedimas atšokus, kamuolys krepšyje. Torpas prieš flagą. Kokšai gerojų baigėsi čempionams. Paliukėnas. Oi, koks jo perdavimas. Ir Zemi. Pusantros minutės ketvirtajame kelnyje prabėgo. Oi, koks dėjimas. O štai tau. Torpas. Pribliko per rankas. Jį atakavo LJ Torpas. 15 jo taškų, Inokas! O tu įspūdingų nejėgis sutrukdyti jo planams. Orpas. Kiaurai Stevena Inokas čia dvigoja. Pelis, ekstra perdavimas ir dar vienas Vilniaus ryto dėjimas. Reikia greitų taškų, tenai. Orpas smeigia. Nervingesnių skirtumų. Sederevičius nuo vienos kojos, meta netiksliai. Ir tai yra susitikimo pabaiga ir mes nieko nelaukdami dėkojame jums už dėmesį.